Jų žinia, apribojimai leidžia kontroliuoti geometrijos padėtį eskize taip, kad jie išlaikytų brėžinio vientisumą. Tai yra svarbu, jei planuojama koreguoti brėžinio struktūrą vėlesniuose projekto etapuose, kad mūsų modelis nesugriūtų atliekant pakeitimus. Kaip pavyzdį turiu du eskizus. Vienas nurodytas su apribojimais, gali matyti šias mažas ikonėlės apačioje prie linijų, ir kitas eskizas be apribojimų. Ir jeigu pabandysiu pakeisti jo matmenį, jo visa struktūra sugrius. Tačiau norint pakeisti su apribojimais eskizą, matmuo pasikeis, bet taip pat ir išlaikys vientisumą tarp visų linijų. Visus apribojimus galima rasti prie Constraint skilties. Taip pat mes šiuos apribojimus galim išjungti ir įjungti dešinėje lentelėje paspausdami ant varnelės, taip supaprastins visą vaizdą, ir jeigu mums reikia apvalyti dar kitus elementus, tą patį mes galim padaryti išjungę ar įjungę elementus. Horizontal ir vertical apribojimas mums leidžia ištiesinti liniją horizontaliai ar vertikaliai. Priklauso kokiu kampu jį yra. Jeigu linija arčiau 45 laipsnių kampu, tai bus horizontali, o jeigu mūsų linija yra virš 45 laipsnių kampu, tai linija bus vertikali. Taip pat mes galim šį apribojimą pritaikyti ir taškams, tai pasirinkus apskritimo centrinį tašką ir galima privesti jį prie mūsų norimo kito taško. Coincident apribojimas leidžia pasirinkti mūsų norimą tašką ir jį pritempti prie norimos vietos. Taip pat galima atlikti ir su apskritimo centru. Ir šita ikonėlė mums parodo, kad šis taškas yra pririštas prie linijos. Tangent apribojimas leidžia mums liniją sujungti tangentiškai taip, kad jų paviršiai liestųsi vienas su kituo. Taip pat mes galime sujungti mūsų linijas tangentiškai, kad būtų vientisas perėjimas. Lygybės apribojimas leidžia mums suvienodinti du norimus eskizus, tai šiuo atveju pasirinkam linijas ir dabar viena ir kita linija priklauso viena nuo kitos. Taip pat mes galim pasirinkti kelis eskizus vienu metu ir paspaudus lygybės ženklą juos suvienodinti. Paralel apribojimas leidžia išlaikyti paraleliškumą tarp mūsų norimų linijų. Perpendicular apribojimas išlaiko statmenų tarp dviejų linijų. Tai jeigu mes turim liniją, kuri gali judėti kuria nors kryptim, pasirinksim perpendicular apribojimą ir ši linija bus statmena. Fix ir unfix apribojimas užtvirtina gaminio poziciją ir jo dydį. Tai jeigu mes turim gaminį, kuris juda erdvėje, mes jį galime užtvirtinti su fix komanda. Ir taip šis gaminys bus nebejudinamas ir nebegalima keisti jo nei krypties, nei jo pozicijos. Midpoint apribojimas leidžia surasti mums linijos vidurinį tašką. Tai pasirinkę apskritimą ir spaudžiant ant linijos, tai mums surasti vidurinį linijos tašką. Taip pat pasirinkę linijos tašką, mes galim privesti prie kitos linijos ir vesdami surasti jos vidurio tašką, tai indikuoja trikampis. Concentric apribojimas leidžia apskritimams surasti jų vidurio tašką. Collinear apribojimas suvienodina linijų pozicijas ir taip pat išlaiko toje pačioje ašyje. Symmetry apribojimas leidžia išlaikyti simetriškumą tarp dviejų eskizų. Pasirinkę vieną apskritimą ir kitą ir pasirinkę norimą liniją, palei kurią jos bus simetriškos, išlaikomas simetriškumas. Tai jeigu aš vieną apskritimą koreguosiu jos dydį, keisis ir kitas. Curvature apribojimas sujungia linijas taip, kad tarp jų būtų vientisas gražus perėjimas. Taigi, pritaikę visus norimus apribojimus savo eskizui, taip mes išlaikome brėžinio vientisumą ir mūsų brėžinys yra pilnai užrakintas. Tačiau, jeigu mes norim koreguoti kažkokį nors apribojimą, tai mes galim padaryti pasirinkdami ant apribojimo ir jeigu norim jį panaikinti, paspaudžiam Delete mygtuką. Ir šis modelis yra dabar koreguojamas, kadangi mes panaikinom vieną apribojimą. Jeigu norim sugrąžinti kokį nors apribojimą, tai mes galim pasidaryti pasirinkę vieną iš konstruktyvų.